Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Gediminas Kirkilas, wiceprzewodniczący Sejmu, były premier, wiceprzewodniczący też Partii Socjaldemokratycznej. Dzień dobry, Labas Vitas Jums. Dzień dobry, Labas Vitas. Lanka ir laimingi, kad jų premjeras Donald Tusk tapo Europos prezidentu. Ar džiaugiasi ir Lietuva? Nu, aš manau, kad taip. Manau, kad tai yra labai pozityvus žingsnis. Man asmeniškai tai patinka, nes gerai pažįstu premjerą Donald Tuską ir šeimą jų, ir esam bendravę nemažai, ir privačiai, ir neformaliai. Tai aš manau, kad šiaip visai rytų vidurio Europai yra labai svarbu, kad vadovų tarybos prezidentas yra būtent iš tų 10 vadinamų naujų šalių, kurios jau 10 metų va šiais metais atžymėjo narystę Europos Sąjungoje atstovas. Tai yra vienas dalykas. Kitas klausimas yra tai, kad, aišku, Donaldas Tuskas gerai žino viso regiono reikalus, tai čia nėra klausimo. Bet to jis yra ir patyręs vadovas, premjeras, nu, ne taip dažnai. Apskritai, ne tik tai Lenkijoje, bet ir Lietuvoje premjeram pavyksta laimėti 2 kadencijas, gal čia esti išskirtinis pavyzdys. Tai to požiūrė, aš manau, kad čia yra geras pasirinkimas. O prezidentė Grybauskaitė buvo vienintelė iš vadovų, valstybių vadovų, kurį susilaikė ir nebalsavo nei už Mogherini, nei už Tuską. Nu, aš šiandien skaičiau patikslinimą, prezidentė Grybauskaitė sako, kad jis balsavo už Donaldą Tuską, bet susilaikė dėl Mogherini. Prieš tai buvo pranešimas, kad nesusilaikė. Nu, šiandien yra patikslinimas. O jeigu būtų vis tik tas pirmas variantas, tai kaip tai įtakotų mūsų santykius? Ar turėtų įtakos jūsų manimo Lietuvos ir Lenkijos? No, šiaip, aš nemanau, kad balsavimai vadovų taryboje yra daug visokių balsavimų. Nu, pavyzdžiui, kaip jūs žinote, Britanijos premjeras Cameronas nepritarė Europos komisijos prezidento Junkerio kandidatūrai. Ne tai, kad nepritarė, labai stipriai rezistavo. Nu, ir balsavo prieš. Jūs suprantat, kad čia ne šiaip savo eilinis balsavimas. Čia yra kaiminis šalis, strateginis. Čia irgi buvo ne šiaip savo balsavimas. Esminis balsavimas buvo, nes Europos komisijos vadovo pozicija, taip pat, kaip žinome, labai rimta. Tai tų balsavimų visą laiką būna tiesa daugiausiai, aišku, vadovų tarybai siekiama sutarti konsensuso būdu, bet ne visada taip išeina. Beje, Lisabono strategija kaip tai leidžia, beje, taip pat būtent Lenkijos reikalavimų tokį balsavimą. Ir buvo labai daug diskusijų, dėl ko užtruko, pavyzdžiui, dar amžinasis prezidento Kačinskio laikais, būtent jo buvo reikalavimas, kad įvairiais tokiais klausimais būtų balsavimas ir tam tikras kvorumas. Jo, tai jeigu nors vienas prezidentas balsuotų prieš, tai... Ne, jeigu viena, yra skaičiavimas, yra atitinkamas skaičiavimas pagal šalių narių skaičių, kvorumas reikalingas ir plus tada Lenkijos buvo išreikalauta, kad būtų įvertintas ir šalių narių dydis. Aha. Tai jūsų man taip, kad realybėj, taip, kad realybėj yra neatskaičiuojamas šalių dydis. Tai, kad pasirodė vis tik informacija 2 dienos buvo apie kalbama, kad prezidentė vienintelė vadovė, kuri susilaikė ir nebalsavo už Tuską, tai jūsų manim čia nieko tokio? Ne, tai šiandien yra jos paaiškinimas, dar kartą sakau, jinai paaiškino pati, jos yra žodžiai, ne spaudos atstovų pranešimo, jos pačios žodžiai, kad jinai palaikė Donaldą Tuską jo ir susilaikė dėl Mogherini. Gerai, tai dabar nebus kažkokių problemų dėl to. Atvirkščiai, man atrodo, kad šiandien jinai kaip tik tai pasisako labai teigiamai Donaldo Tusko atžvilgiu. Tusko paskirimas į Europos vadovo tarybos postą, ar tai neženklas, kad Lenkijos užsienio politika yra veiksminga? Na, aš manyčiau, kad paskirimas iš vienos pusės yra ir paties Donaldo Tusko nuopelnas. Vis tik tai yra politikas, kuris turėjo visą laiką, tai man teko net ir pačiam dirbti su juo, ir būti vadovų tarybose, kur su 2 beje premjerais, su Jaroslav Kačinskiu, ir labai trumpai, ir po to 7 metais Donaldas Tuskas tapo premjeru. Tai visą laiką Donaldas Tuskas nuo pat pradžių beje turėjo gana rimtą svorį, aišku, per 7 metus savo buvimo šitoje pozicijoje įsigijo dar didesnį autoritetą. Ir tas autoritetas remiasi tuo, kad pirmiausia Donaldui Tuskui sėkmingai pavyko išvairuoti ekonominės finansų krizės metu, tai faktiškai vienintelė šalis, kuri neturėjo, net recesijos neturėjo krizės metu. Kitas dalykas – išbalansuoti tarp rytų ir vakarų, kas ne visiems mūsų konservatoriams beje patinka, bet nepaisant to, tokie dalykai yra Europoje labai vertinami. Gerai, tai ar tai reiškia, kad Tuskas ir neturėjo konkurento jokio, kad tai buvo... Ne, jisai turėjo, matot, dar kartą sakau, čia
paskyrimai buvo, čia buvo, kaip čia pasakyti, paketas, jeigu galim taip įsireikšti. Turėjo būti arba moteris vadovų tarybos pirmininkė, arba moteris turėjo užimti tą postą, kurį dabar užima ponė Mogherini. Ir kompromisas buvo tarp socialdemokratų, socialistų ir konservatorių. Mhm. Žodžiu, Lenkija vis tiek laimėtų, nes jeigu Tuskas nebūtų išrinktas Europos vadovų pirmininku, tai Sikorskis gal taptų. Taip, jis realiai. Taip, realiai. Taip. Bet kiek aš žinau, kelios moterys Danijos, pavyzdžiui, premjerė pretendavo tą poziciją, jos atsisakė. Mhm. Ir todėl buvo priimtas toks sprendimas. Gerai, kokios funkcijos ir galios yra Europos vadovo pirmininko? Šiaip, vėlgi prisimenu, diskusijų pradžią, apskritai, kodėl atsirado šitą poziciją. Anksčiau man dar teko būti keliose tokiose tarybose, iki Lisabonos, tai buvo pirmininkaudavo vadovų tarybai, pirmininkaučio šalies vadovas, nu, premjeras arba prezidentas. Ir dėl to kildavo nemažai. Ne visi mokėdavo gerai pirmininkauti, ras kompromisus ir panašiai ir panašiai. Ir dėl to tada berods, jeigu aš neklystu, ponė Merkel iškėlė idėją, kad galbūt reikėtų turėti pastovų pirmininką, kuris dirbtų ir tarp, nes vadovų tarybos būna ne mažiau kaip 4 per metus, dar kelios būna neformalės, na, aš jau nekalbu apie šios metus, dėl įvykių Ukrainoje tų vadovų tarybų dar daugiau yra. Tai ir kuris turės nedidelį stafą ir, bet aš pasakyčiau, kad man atrodo, kad Van Rumpuys gerokai išplėtė pareigas, jis nebuvo vien tik tai formalus vadovas to posėdžio, arba ten neformalių vakarienių. Tai tikitas, bet jisai kad ir tapo ir Tuskas figūra, aš manau, kad taip, nes nebus formalus. Akivaizdu jau šiandien, kad vadovų tarybos pirmininkas arba prezidentas, kaip mes jį vadinam, tampa politinė figūra, kuri kartais gali atstovauti ir visos Europos nuomonė. Nu, sakysim, kažkokiose tai derybose. Mhm. Gerai, o Tusko paskirimas ar kelia vilčių ir vidurį Europos ir žaitų Europos šalims dėl geresnių jų balso aukščiausių bendrijos lygmenių? Neabejotinai, aišku. Nepamirškim, kad Lenkija turėjo kelis tokius koalicijas, jeigu taip galime, neformalės, kurios būdavo visą laiką Europos Sąjungos viduje, tai buvo rytų vidurio Europos šalis, tai buvo, aišku, Lenkija plus Baltijos šalis, plus kartais būdavo Švedija, tai Baltijos regionas. Sakysim, jis labai stipriai pasisakė dėl Baltijos jūros strategijos. Buvo labai daug ginčių ir vienu metu, jeigu prisimenat, irgi tai buvo maždaug 8 metais, buvo priimta 2 strategijos – Viduržemio jūros ir Baltijos jūros strategijos. Tik tai dėl to tuomet nusileido rytų vidurio, visos rytų šalis, sakyčiau, rytų Europos šalis, dėl Viduržemio jūros strategijos, kadangi tuo pačiu metu buvo priimta Baltijos jūros strategija kartu ir su finansavimu tam visam reikalui. Ar tikitės, kad dabar bus pakeitimų Europos Sąjungos užsienio politikoje, kad jinai bus konkretesnė kažkokia Ukrainos atžvilgiu, Rusijos atžvilgiu? Neišvengiamai, jinai turės būti konkretesnė, kadangi konfliktas tik gilėja kol kas. Aš, pavyzdžiui, nematau ypatingų kažkokių tai pagerėjimų. Rusija ir toliau eina į konfrontaciją, tai aišku, jinai bus konkreti. Bet tai nereiškia, kad konfliktas mažės dėl to. Konkreti tai reiškia, kokia turėtų būti. Ko jūs tikitės dabar iš Europos Sąjungos? Na, aš manau, kad Europos Sąjunga iš tikrųjų dabar jau aiškiau galvos apie pirmiausia savo gynybinius pajėgumus. Kartu su NATO, aišku, nes dauguma Europos Sąjungos šalių yra NATO šalis. Ir tai yra vienas dalykas apie savo pirmiausią saugumą, kitas dalykas, kad aišku, ir bus daug aktyvesnė Ukrainoje. Čia ne vien tik tai sankcijos prieš Rusiją ir pagalba Ukrainai. Jau dabar ta pagalba yra pasiūlyta, kaip žinote, beveik 1 milijardas litų Ukrainai. Nes Ukraina yra ne tik tai dabar konflikto šalis, bet ir turi labai daug vidinių problemų. Kitas klausimas, kad Ukrainai iš karto po naujo parlamento rinkimų labai greitai reikės daryti įvairias reformas. Mm. Ekonominės reformas visų pirma. Kai daug kas turėjo priekaištų Mogherini, kad nėra prorusiška? Na, aš nesutinku su tais, kurie labai greitai klijuoja etiketės. Lietuvoje tas yra ypatingai būdingas, nežinau, ar kitose šalyse tai buvo. Bet labai sunku apskritai, ką nors pasakyti. Ar manot, kad dėl to būtent susilaikė ir mūsų prezidentė, kuri nepalaikė greičiausiai, jo kandidatūros? Greičiausiai. Ta paaiškinimo, manau, kad kurios jūs girdėjot, prezidentės ten nėra? Tai nors aš manau, ne, paaiškinimo aš negirdėjau. Antra, dabar, vat, kuris yra, tai nėra. Ir tiesiog pasakyta, kad susilaikyta. Bet labai sunku pasakyti, ką nors apie politiką, kuris apskritai aukštoji politikų ir gal nepilną pusmetį. Tai neskubėkim klijuoti etikečių. Aš taip galvoju, kad yra ir pliusų.
Bet jūsų manimo, čia yra gera kandidata, ta prasme, geras pasirinkimas būtent Europos užsienio reikalų ministro. Tai yra kompromisinis pasirinkimas, kaip aš sakiau, nes visa Europos Sąjungos valdžia formuojama keliais parametrais, tai yra ir partiškumas, tai yra ir moterys ir vyrai, tai yra šalis narės, žiūrima į pietų ir šiaurės flangus, taip kad šitų visų kompromisų pasiekmė yra pasirinkta ponė Mogherini. Aš manau, kad visos kortos yra jos rankose. Tai yra, aišku, jauna dinamiška politika, sakau, man teko susitikti su ja berods gegužės mėnesį Romoje. Manau, kad beje, Italijos demokratų partija įstojo būtent į Europos socialistų partiją. Tuo metu, kai mes buvom su premjeru Butkevičium, teko susitikti trumpai labai. Tai buvo tik nauja vyriausybė, labai dinamiška, labai tokia ambicinga. Buvo išdėstytas visas planas, kaip bus reformuojama Italijos ekonomika. Tai, o visi kiti ten keltas pasisakymų, aš nemanau, kad iš jo reikėtų spręsti. Visada naujieji vadovai, ypatingai užsienio reikalų, ministrai pirmosius pareiškimus daro labai diplomatiškus, nenori iš karto susipykti su šalim. Tai čia, manau, kad per ankstyvos išvados dėl jos kokio nors jo, pagyvensim, pažiūrėsim, taip pamatysim. Rusiškumo, bet to nepamirškim, kad vis tiek, čia Linas Linkevičius yra teisus, vis tiek aukštoji galiotinė, jinai turės vykdyti tą politiką, kuri nustatys šalis narys. Tai reiškia, didesnių galių turės Tuskas, ar kas liečia užsienio politiką? Ar... Labai daug kas priklausys, matot, daug kas galvoja, kad Van Rumpuy bus grinai formulos vadovas, bet jisai buvo labai aktyvus, ypatingai jisai bendravo su šalim, kurios pirmininkavo. Prisimenam, kad ir Lietuvos pirmininkavo metu jis čia buvo keletą kartų. Tai tiesą sakant, viena iš jo pagrindinių pozicijų. Bet realiai Europos Sąjungos prezidentas, kad ir vadovų tarybos prezidentas, manau, kad turi teisę atstovauti Europos Sąjungą ir plačiau. Gerai. Prezidentas Obama atskrenda į Taliną. Ko tikitės jūs iš šito vizito? Nu, aš manau, kad jau čia plačiai parašyta, kad aišku, tai yra vizitas paremti Baltijos valstybės. Matyt, bus kažkokių tai ir pasiūlymų. Kokių pasiūlymų? Gynybos srityje. Kokių jūs tikitės konkretesnių? Na, kol kas anksti apie tai kalbėt, bet aš manau, kad šitie pasiūlymai bus tikintis sustiprinti Baltijos šalių gynybą, apginamumą. Ir įvykdyti tai, kas yra įsipareigota penktam straipsnį dėl NATO. Nes aišku, Baltijos šalis taip pat ir Lenkija atsidūrė, nu, jeigu ne fronto linijoje, tai netoli to. Žodžiu, jūs tikitės, kad Obama užtikrins nuolatinį karinį sąjungininkų buvimą Baltijos šalyse? Aš visą laiką manau, kad taip ir atsitiks. Dabar jau taip yra iš dalies, nes mes turime oro policiją, kaip žinote, dėl kurios anksčiau labai ginčydavomės. Ar to pakanka jūsų manimo, reikia daugiau? Manau, kad reikia daugiau. Šitoj situacijoje... Ir tikitės, kad Obama užtikrins. Žvelgiant į dabartinį karo pobūdį Ukrainoje, aišku, reikia rimtesnių pajėgų. Gerai, dar vienas klausimas, ar Lenkų rinkimų akcija ar užsaugos vicepirmininko postą Seime? Nu, kaip žinote, Seimo vicepirmininkai tai yra išimtinė Seimo pirmininko prerogatyva. Dabar klausimas bus toks, ar Seimo pirmininkė nuspręs, jog nuo opozicijos turi būti du vicepirmininkai. Šiuo metu vicepirmininkas nuo opozicijos yra Irena Degutienė. Taip pat Seimo valdyboje dalyvavo opozicijos lyderis. Na, kiek aš girdėjau pirmosius pareiškimus Seimo pirmininkės, jog jinai pasiryžus mažinti vicepirmininkų skaičių. Nu, vienu jau sumažėjo, bet tas Auštrevičius išvyko. Nu, tiesa, jis ir buvo paskirtas pirmininkavimui padėti sklandžiau. Tai kaip dar pasirinks Seimo pirmininkę, nežinau. Na, mes dar girdėjom Tomaševskio pasakymą, kuris sakė, kad lyg tai žadėta jam buvo, kad pavyks išsaugoti. Na, aš paskutinį toj politinėje taryboje esu buvęs, tai tokiu pažiūrų aš negirdėjau. Politinė taryba sekanti bus rytoj, taip. Ir apie tai ir bus kalba, taip. Manau, kad bus, taip. Ir paaiškės, ar Narkevič išsaugo savo postą. Taip. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū Jums. A našom gostim buvo Gediminas Kirkilas, vicepirmininkas Seimo, buvęs premjeras. Radio Snapdeal.